Galingus Lietuvos balsus į pergalę lydi Euronix, ryškiausia žvaigždė elektronikos visatoje. Ir visai netrukus sužinosime, koks yra galutinis Ingos ir Arūno Valinskų verdiktas. Daugirdai, ačiū labai uždėmesi. Ir aš manau, kad šiandienos pasirinkta daina buvo labai vykusiai. Ir jeigu tu toliau dainuosi savo gyvenime, kada nors tu šitą dainą padainuosi taip, jog jinai atrodys ir skambės kaip saldainis. Tu ją padarysi puikiai ir jos bus labai malonu klausytis. Mėly Donatai, pavargę, nepavargę, jūs iš tikrųjų man iki šiol derate. Jūsų dainavimas dera, man jūsų tandemas yra vykęs ir aš jūs labai myliu už tai, kad jūs esat natūralūs, be pretenzijų, nesimaivantys. O tiesiog vaikinai iš liaudės, dėl to jūs liaudės labai ir myli, myliu jūs ir aš. Šiaip labai gražus vaizdas. Mūsų komandos pora kovotojų, tiksliau pora ir kovotojas. Graži vyriška kompanija, kaip pagal vieną kurpalio supjauti šaunuoliai, puikiai atrodot. Mielas Daugirdai, sveikinimai tau, galiu pasakyti tiesiai šviesiai. Kai mes pirmą kartą susitikom po atrankų, po perėjimo iš Merūno komandos į mūsų, tu padarėjai viską 150%. Bet šis etapas, aš tai noriu peikti nei tavęs, nei tavo talento, nei tavo draugų, kurie tave palaiko ir žiūrovų, kurie už tave balsuoja. Aš manau, kad šis etapas yra lubos, kurias tu jau netgi visą galvą praaugai ir pramušiai ir tegul tau bus žiūrovų pasitikėjimas, kaip paskata dainuoti ateity. Turi nuostabų balsą ir ką turi, ko nei vienas čia vyrų neturi, šypsina ir tokį vaizdą. Žinokit, nei vienas čia sėdinčių neturi. Donatai, aš jau pasakiau viską, į ką nekreipti reikia dėmesio. Šią dainą jūs, manau, pramušėt kur kas didesnės jūsų nemėgstančių žmonių užtvankas ir tos simpatijos jums turėtų tekėti ne tik šiandieną, bet ir superfinale. Todėl 30% mūsų balsų mes skiriame Daugirdui ir 72 Donatams. Sėkmės! Dėkojame Ingai ir Arūnui. Štai toks verdiktas jūs girdėjote. Daugirdui 30, dviems Donatams 70.